Labadiena, Lietuvoje 15 valandų ir tradiciškai Lietuvos ryto televizijos eteryje laida El Rytas tiesiogiai. Na, kaip ir kiekvieną darbo dieną, mes apžvelgsime keletą svarbiausių, aktualiausių temų. Neišimtis ir ši diena, na, žinoma, mes aptarsime ir šiandien, galima sakyti, jau pasibaigusią europinių postų dramą Briuselyje. Šiandien buvo išrinktas ir Europos parlamento pirmininkas, juo tapo italas socialdemokratas. Vakar paaiškėjo ir kitų svarbiausių europinių postų perėmėjai, tų pareigų tiesėjai. Jau kaip žinia, mūsų prezidentė Dalia Grybauskaitė deja nebuvo tarp tų asmenų sąrašo, jos pavardės tenais nematyti. Mes apie tai pasikalbėsime su Mykolo Romerio universiteto dėstytoju Sauliumi Spurga. Taip pat laukiama mūsų studijoje ir tiesiai iš vyriausybės posėdžio atkeliausiančio žemės ūkio ministro Giedriaus Surplio. Mat, prieš mažiau turbūt negu valandą vyriausybė nusprendė skelbti ekstremalią padėtį dėl sausros Lietuvoje. O taip pat šiandien ir žemdirbėjai surengė savo spaudos konferenciją, kurioje dar kartą paleido kritikos strėles į žemės ūkio ministrą dėl planų perkelti žemės ūkio ministeriją į laikinąją sostinę, į Kauną. Apie tai mes pasikalbėsime su pačiu Giedriumi Surpliu. Nuo laidą mes pradėsime nuo kitų vidaus politikos aktualijų. Mūsų studijoje yra liberalų sąjūdžio pirmininko pavaduotojai, taip pat ir Seimo opozicijos lyderė Viktorija Čmilytė Nilsen. Labadiena. Labadiena. Viktorija, pradėkime nuo jūsų partijos liberalų sąjūdžio aktualijų. Jūs buvote iškelta kaip viena iš kandidačių perimti partijos pirmininko vairą, tą postą, pakeisti Eugenijų Gentvilą, kuris dabar yra partijos pirmininkas. Jūs ne pati pasisiūlėte, jūs iškėlė nemažai skyrių partijos. Kaip jūs reagavote į tai? Na, iš tiesų daug skyrių partijos ir didžiųjų miestų ir mažesnių miestų mane iškėlė kaip kandidatę, su labai labai dėkinga jiems už pasitikėjimą, jį labai vertinu ir priėmiau sprendimą priimti šį iššūkį ir kandidatuoti rugsėjo mėnesį vyksiančiose rinkimuose. Kodėl? Sakote, kad tai iššūkis. Jau vien iš retorikos galima suprasti, kad nesitikite lengvo darbo. Na, darbo lengvo nesitikiu, tai nėra naujiena. Seime su mūsų frakcijos seniūne, taip pat esu ir opozicijos lyderė šį pusmetį, tai tikrai neturiu pagrindo manyti, kad laukia labai paprastas laikas, tačiau žinoma yra įdomus, tai yra rinkiminis laikotarpis ir esu pasirengusi kartu su kolegomis, jei sulaukčiau partijos narių pasitikėjimo, eiti į tuos rinkimus ir na, su stipria programa, su tikslu auginti rinkėjų pasitikėjimą. Bet iš esmės, na, svarstant taip logiškai turbūt, liberalų sąjūdžio pirmininko postas, ko gero, nėra pats mieliausias dabar Lietuvoje postas. Turint omenyje, tie skandalai, na, šleifas tas vis dar besitėse, taip pat ir teisminiai procesai vyksta partijos, na, ir skilimas šioks toks netgi buvo Aušrinė Armonaitė su Remigijum Šimašium kitą partiją įkūrė. Tokiu sunkiu metu ateiti vadovauti partijai, ar jūs turite kažkokią konkrečią programą, kažkokius konkrečius tikslus, ar tiesiog, na, imatės gelbėti jau tada, kai Eugenijus Gentvilas pasako, viskas, stop, manęs jau čia nebereikia? Na, ne visai taip. Aš vis tik tai vertinu šiek tiek kitaip. Visų pirma, tas sunkiausias laikotarpis, apie kurį jūs kalbate, mano vertinimu, mūsų vertinimu, jau yra pasibaigęs. Šių metų rinkimai, taip, tačiau šiuo atveju kalbu apie rinkėjų pasitikėjimą. Šių metų rinkimai, tiek savivaldos rinkimai, tiek Europos parlamento rinkimai parodė, kad rinkėjai mumis pasitiki. Ta pasitikėjimo kreivė eina į viršų. Ir manau, kad taip, dabar laikas yra atsakingas, atsakomybė, žinoma, yra didžiulė. Tačiau esu pasirengusi dirbti tam, kad pasitikėjimas auktų, o tuos teisminius procesus, kuriuos jūs minite, mes vertiname tai kaip žmogaus, tačiau ne partijos problema. Akivaizdu, jūs jau irgi užsiminėte, kad na, pagrindinis, ko gero, bus darbas, tapus partijos pirmininkė, ruoštis Seimo rinkimams, kurie vyks kitą metą. Turite įsivaizdavimą, kokio norėtumėte pasirodymo? Galbūt jau skaičiuojate? Ko gero, padidinti norėtumėte vietų skaičių parlamente? Na, žinote, aš esu šachmatininkė, o šachmatininkai yra pripratę eiti žingsnis po žingsnio.
ir nešokti. Bet numatyti reikia labai numatyti daug žingsnių be abejo, tačiau nereiškia, kad visus tuos žingsnius iš karto ir parodai. Tai visų pirma, aš manau, kad labai svarbu, kad mūsų partija būtų mūsų partijos vedliai, mūsų partijos pirmieji veidai, būtų pasirengę atkakliai dirbti šiuose rinkimuose, kad būtų daug naujų veidų ir tikrai manau, kad jų bus. Jaunos kartos politikų ir vėlgi optimistiškai vertinu tas galimybės, taigi, o visa kita, žinoma, bus taip, kaip nutars rinkėjai. Jūs kalbate apie partijos vedlius, tačiau dalis vedlių, tas pats Šimašius, ta pati Armonaitė, na, atsiskyrė, įkūrė naują partiją. Kaip jūs vertinat vat tokį jų žingsnį, kad iš esmės, na, ar čia skęstantį laivą paliko, kaip reikėtų sakyti, ar tiesiog nusprendė, na, atsiriboti, tačiau su jumis jau nebesieja savo vardo? Na, aš manyčiau, kad tai buvo pakankamai pragmatiškas sprendimas prieš savivaldos rinkimus. Jis buvo susijęs vienai par kitaip ir su Vilniaus mero rinkimais. Buvo matyt priimtas pragmatiškas sprendimas, kad tuose rinkimuose, savivaldos rinkimuose yra paprasčiau, geriau eiti ne partijos sudėtyje, o komitetu. Ir tai buvo, matyt, ir pasiteisino toks ėjimas. Kitas dalykas, kad na, liberalų istorija Lietuvoje žino daug pavyzdžių. Ne vienas kilimas yra buvęs. Tikrai ne vienas kilimas, tai nėra jokia naujiena. Ir na, tiesiog manau, kad mes savo darbais, savo pastangomis įrodysime, kad esame stiprus ir kad esame ta liberalų partija, kuria jau daugelį metų stabiliai pasitiki rinkėjai. O jeigu aš jūsų paklausčiau, kuo liberalų sąjūdis yra geresnis už tą naują įkurtą liberalų partiją? Nes ir vieni, ir kiti liberalai, na, buvo visi drauge vienoj komandai. O dabar šast ir dvi komandos. Na, kodėl dvi komandos? Galima sakyti, kad yra trys komandos, juk yra dar Zuoko liberalai, ar ne? Tai tikrai liberalų komandų yra nemažai, tačiau aš manyčiau, kad liberalų sąjūdis yra ta partija, kuri, kaip jau minėjau, daugelį metų turi rinkėjų pasitikėjimą. Tai, kad nuo jos atsiskyrė atskiri politikai, tai yra toks faktas, tačiau manyčiau, kad jie turėtų įrodinėti, kad jie turi ką pasakyti naujo, ar kitokio nei liberalų sąjūdis. Kol kas jų retorikoje matau iš esmės mūsų programinių nuostatų atkartojimą su keliais, galbūt su keliomis variacijomis. Tai rinkėjai bus gana sunku pasirinkti. Ir čia vėl ko gero galima tikėtis iš oponentų, jums oponentų, na, tos teisės saugos kortos išmetimo. Jeigu panašios tos pačios idėjos, tačiau dar atsiranda, na, ties viena partija, riebus toks minusas, jeigu taip galima pasakyti? Matote, rinkimai, jie vyksta ne viename mieste. Seimo rinkimai yra visos Lietuvos, tai yra nacionaliniai rinkimai. Ir manyčiau labai svarbu, kad liberalų sąjūdis turi daug lyderių, tiek miestuose, tiek miesteliuose, turi daug vietos lyderių, žmonių, kuriais tikrai rinkėjai pasitikė ir turi pagrindo pasitikėti daugelį metų. Tai manyčiau, kad ir ta struktūra, ir tos idėjos, ir programinės nuostatos, kurias turime jau ne vienerius metus ir kurias be abejo ir atnaujinsime, na ir lems mūsų gerą pasirodymą. O jums siūlė prisijungti prie naujos partijos? Aš mieliau neatsakysiu į šį klausimą. Manau, kad siūlė labai daug kam. Kodėl tuomet nesusigundėte? Na, todėl, kad neturiu įpročio bėgioti iš vienos partijos į kitą. Pakalbėkime apie dabartinį partijos liberalų sąjūdžio pirmininką Eugenijų Gentvilą. Kaip jūs apskritai vertinat, kad jisai na, nusprendė trauktis, jau nebekandidatuoti dar kartą į partijos pirmininkus? Aš manyčiau, Eugenijus yra padaręs didžiulį darbą pačiu sunkiausiu, pačiu sudėtingiausiu partijai laikotarpiu ir tikrai suprantu žmogiškai, puikiai suprantu jo norą galbūt na ir tiesiog paieškoti ramesnio politinio kelio tasos, tai yra visiškai normalu ir gerbiu jo tą sprendimą. Jūs tapusi partijos pirmininkė, darytumėte kažką galbūt kitaip ar kažkokį įsivaizdavimą, kokiu keliu turi žengti partiją, turite? Žinoma, turiu ir rugsėjo mėnesį ketinu pristatyti savo programą, partijos programos gairės. Tačiau, na, manyčiau, akivaizdu, kad mes su Eugeniju esam ganėtinai skirtingi žmonės, skirtingą patirtį turintis, iš skirtingų sričių atėję ir manau, kad būsime skirtingi lyderiai, jei
taip atsitiktų. Tai jeigu jūs taptumėte partijos pirmininkė, kokią įsivaizduojate tuomet na, liberalų sąjūdžio ateitį? Kokiu keliu navestumėt jūs visą tą liberalų laivą? Aš manau, kad jokių kardinalių posūkių liberalų laivo tikrai nebus. Tos pačios liberalų vertybės, liberalios vertybės yra pagrindas, ant kurio ir bus statoma mūsų ateitis. Pakalbėkime trumpai apie koalicijos derybas vykstančias. Na, liberalų sąjūdis nedalyvauja juose, tačiau net nebejoju, kad domitės, daug ką girdite ir daug ką žinote. Mes jau iš Ramūno Karbauskio girdėjome, na, ko gero, tris skirtingas datas su pasakymu, kad vat tą dieną jau bus pasirašyta koalicijos sutartis, tos datos vis nusikelia ir nusikelia, dabar paskutiniai yra penktadienis, šiandien Ramūnas Karbauskis keliauja pas socialdarbiečius, juos bandys, na, turbūt paskutinį kartą įtikinti, kad jungtis prie tos daugumos. Kaip jums atrodo, ar vis dėlto bus ta koalicijos sutartis tarp keturių partijų, ar kaip Saulius Skvernelis dar praėjusią savaitę kalbėjo, kad na, realus variantas, jog bus tik tai tarp trijų pasirašyta. Kaip jums atrodo, ką jūs girdite užkulisiuose? Mano skaičiavimu tikrai yra jau trečia savaitė, kai atidedamas sprendimas, tai tikriausiai parodo kelis dalykus, tame tarpe ir tai, kad nėra lengvos tos derybos. Tačiau kitas dalykas, kuris, manau, yra akivaizdus, kad šis koalicijų susitarimas, jis bus rinkiminis susitarimas. Tie klausimai, kurie yra svarstomi, tokie kaip vaiko pinigų didinimas, jie primena rinkiminius populistinius pažadus, nes ne visai aišku, iš ko tie pažadai netgi bus vykdomi. Tai manyčiau, kad tos koalicijos derybų peripetijos parodo tai, kad, na, tikėtina, likę pusantrų metų iki Seimo rinkimų bus nevaisingi, nes koalicija nėra veiksni. Ir manyčiau, kad šiandieną atsakingi politikai, politikai, kuriems rūpi mūsų valstybės ateitis ir tie pusantrų metų, likę iki Seimo rinkimų turėtų kalbėti apie priešlaikinius Seimo rinkimus. Jūs manote, kad tai realu? Aš manau, kad ši idėja turėtų būti labai rimtai svarstoma, nes blogiausia, kas gali atsitikti šiandieną, tai toks būtent išgyvenimo iki 20 metų spalio mėnesio modulis, kai tikrai niekas nevyksta, nevyksta rimti darbai, nevyksta jokios reformos ir mes prarandame dar pusantrų metų. Na, net jeigu ir gerai pamenu išskaičiavimu, jeigu ir visos keturios partijos besiderančios pasirašytų tą koalicijos sutartį, tai būtų berods 76 balsai, vos penkiais daugiau negu, na, tas minimalus slenkstis. Jūsų manimu nesusidurtų su problema, kad vis dėlto neužtektų tų balsų, nes mes žinome, kad Seimo nariai ir keliauja, ne visi dalyvauja posėdžiuose. Kaip jums atrodo, ar tvirta būtų ta koalicija? Manau, kad akivaizdu, kad ji nebūtų tvirta ir panašu, kad ir pats Ramūnas Karbauskis puikiai supranta ir manau, kad vienaip ar kitaip turės keisti savo poziciją ir kalbėti ir su opozicija šiek tiek konstruktyviau nei per tuos praėjusius beveik trejus metus, nes ta dauguma, net jeigu pavyktų ją pasiekti, bus labai trapi. Jūs paminėjote, kad daug populistinių tokių kalbų išmetama šiose derybose, vaiko pinigai na, dažniausiai linksniuojamas, bet ar jūsų manimu tai nėra tik tai užsklanda dūmų ir na, galbūt nesusitariama dėl postų, mes matėme ir praeitą savaitę na, tokį tiesmuką kaktomušą, tiesmuką tarp Gedimino Kirkilo ir Sauliaus Skvernelio dėl socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Kaip jums atrodo, kur čia velnės slypi, kuriuose detalėse? Na, aš manyčiau, kad kadangi derasi labai pragmatiški, labai patyrę politikai, tai galima daryti prielaidą, kad derybų objektas yra būtent postai, ministerijos, Seimo pirmininko postas ir galbūt netgi tarptautiniai postai. Taigi tikrai daryčiau prielaidą, kad derybos vyksta būtent apie pozicijas, o į viešumą išeinančios žinutės, kad štai nesuderama dėl to ar 30 eurų, ar kažkiek daugiau eurų skirti kiekvienam vaikui yra, na, iš tiesų, dūmų užsklanda. Jūs prakalbote apie tos priešlaikinius rinkimus, o kaip jums atrodo, kiek partijų yra pasiruošę jiems, jeigu jie vat staiga paimtų ir paaiškėtų, kad
darom taip? Na, aš manau, kad čia galbūt reikėtų kalbėti net ne partinių principų, o kiek Seimo narių būtų pasiruošę paukoti galbūt savo asmeninį interesą, likti visą laiką iki Seimo kadencijos pabaigos. Ir pasvėrus vis tik tai nueiti tuo keliu, kad valstybei geriau, kad būtų naujas Seimas, kuris būtų gavęs šviežią pasitikėjimo mandatą iš rinkėjų. Bet ar nėra naivu tikėtis to, kad didžioji dalis, na bent jau tikrai reikės daugumos Seimo narių, nuspręstų atsisakyti tos Seimo nario vietos ir, na, pabandykime iš naujo su rinkėjais paflirtuoti? Man norėtųsi galvoti, kad dauguma Seimo narių yra atsakingi ir geba mąstyti valstybiškai, o ne tik apie savo kėdę. Supratau, ačiū Jums, kad atvykote. Kalbėjome su liberalų sąjūdžio pirmininko pavaduotoja, taip pat ir Seimo opozicijos lyderė Viktorija Čmilytė Nilsen. Mes darome trumpą pertrauką, o po jos laidoje kalbėsime apie europinių postų derybas, kuriuose, kaip ir minėjau, dėja, bet Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė, na, liko už borto, jeigu taip galima pasakyti. Likite kartu.